Atsidavęs turi turėti tam tikrų savybių. Yeah, telling disciple meaning is the who is the completely follow to all rule and regulation. Sakoma, kad tikras atsidavęs turi sekti visų instrukcijų ir nurodymų. And he also good servant of Gurudev also. Ir taip pat turi ištikimai tarnauti Gurudevui. And this four principal necessary follow. You know, dutam, panam, striyam, suna. Now you are hearing this four principal. You know, preaching quality. No? Principal, this is the rule. Ir be abejonės atsidavęs turi turėti tos keturis principus, kuriuos šiandien kalbėjome. Tos keturis kolonas, kuriuos... Yeah, what? Dutam, panam, now you are here, this four. Tai reiškiasi nežaist azartinių žaidimų, nevalgyti mėsos, kiaušinių ar žuvies, neusimti neleistinais lintiniais santykiais. Ir ketvirtoji savybė... ir intoksikantų nevartoti, kaip alkoholis ar cigaretės panašiai. Yeah.